Labas vakaras, bet Safe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai. Šiandien su jumis sveikinamės iš Taišos Prienų Skaikop arenos. Ir šį vakarą čia atvyko lygos čempionas Kauno Žalgiris. Prienų Skaikop ekipos laukto akistata su Žalgiriu čia. Štai tokiu būdu žalgiriečiai atidaro savo taškų sąskaitą šios dienos rungtynėse Aronas Vaitas. Na, mano nuomonė, kuomet Janavičius atvyko sezono eigoje į Prienų, štai tokių epizodų padaugėjo. Janavičius ir Vytenį Lipkevičių, 5 sekundės lieka Žalgirio ataka ir taikliausias lygos tritaškininkas Edgaras Ulanovas. Sau susikūrė žalgiriečiai, na kova dėl atšokusių kamuolių. Šiandien bus labai svarbus faktorių žaidime. Vytenis Lipkevičius vienas kita aikštės pusė ir Žygimantas Janavičius prieš jį dabar pakilęs gynėsi Dionas Thompsonas Lukauskis iš trijų taškų zonos ir štai komanda. Lokupas Milaknis iš trijų taškų zonos ir Artūras Milaknis pataiko tritaškį Skaiko nuo šio žalgirio atakos. Nugarai krepšį. Bandys laukti čia prieš Dioną Thompsoną Darišas Lavrinovičius ir pralaužė. Įveikė vienas prieš yra nukritęs iki ketvirtosios vietos pagal tritaškų pataikymą Leo. Žaidžia arčiau krepšį ir du taškai su pražanga. Gerai korpusų čia erdvės. Priversti gintis 2 prieš 2. Žaidžia Skaikop, tačiau Dionas Thompsonas perima kamuolį. Galimybė bėgti Žalgiriui, Lokupas greitajame puolime baudžia dviejų kėlinių. Kauno ekipa jau turi 8 taškų pranašumą, 44-36. Janavičius prieš Leo Westermanas iki galo žaidžia žygis ir 2 taškai su prancūzo pražanga. Štai taip. Janavičius. Puikiai proga mesti iš toli ir tą progą Žygimantas Janavičius išnaudoja. 17. O pagal šį statistinį rodiklį tik pirmauja Žalgiris. Lipkevičius iš toli. Bingo! Vytenis Lipkevičius pataiko 3 taškų vertės. Dar viena proga. Šios atakos metu susikūrė savo Prienai. Mankauskas per Vaito ranką. 3 taškai Ernestas Mankauskas. Besivadinęs Prienų klubas prie Žalgirį laimėjo 2014 metų kovo 29 dieną. Esantis dabar su kamuoliu Westermanas. Lokupui. Šis iki galo ir dar 2 Žalgirio komandos. Laukas vėl aklinai uždaryti visi keliai Prienų Skaikop. Tačiau Kšištofas Lavrinovičius prasibrauna po. Kadangi laiko lieka netiek ir daug, Lukauskis perima kamuolį iš Deiviso rankų. Mindaugas Lukauskis ilgai iškybo ore. O dabar savo rankose Prieniškiai. Labutskas, na reikia lietos. Dabar svarbiausia rezultatyvios atakos Prienams. Iš trijų taškų zonos Darjušas Lavrinovičius ir Žalgiris. 25 sekundės iki ketvirtojo kelnio pabaigos Westermanas. Į kraštą Vaitui. Šiais iki galo nėra taškų, Deivisas atkovoja kamuolį ir mažina Žalgirio deficitą į kelnį. Pralaimėjo 21-12, galbūt per anksti patikėjo sėkmę žalgiriečiai. Ir po 7 iš eilės laimėtų, bet Safe Lietuvos krepšinio lygos rungtynių Žalgiris patiria pralaimėjimą. Pralaimi jie Prienų Skaikop komandai. Rezultatu 81-76. Prienai šiandien gali išvesti, Žalgiris be abejo nieko per daug nepraranda, lieka jie ir toliau pirmoje. Turnyrinės lentelės vietoje lieka kauniečiams dar 5 rungtynės. Bet Safe Lietuvos krepšinio lygoje. Na, o šias rungtynės jums stebėti padėjęs aš, sporto komentatorius Tautvydas Kubilius, jau turiu su jumis atsisveikinti. Gero likusio jums vakaro ir iki kitų susitikimų. Viso!